Šiandien Kimba laidą pristato Valčių ir katerių salonas Vilniuje Terminalas. Sveiki, žvėjai. Sveiki. Spiningavimo sezonas prasideda ir tęsime savo laidas šią temą. Ir šiandieną esame su Modestu vienam iš gražių regioninio parko ežerų. Na ir ką? Lydekas tikrinsim? Bandysim. Šiek tiek jau, galima pasakyti, oras pašilo. Dar ne tos šilumos tokios tikros nebuvo, tačiau labai smalsu patikrinti ir didelėme ežere, kaip tos lydekos, ar jau sukrūtusios, ar dar ne visiškai. Ir šiandieną visiškai esame ekologiški, plaukiosim su elektriniais varikliais. Kaip matote, turime net du, apie tai šiek tiek vėliau. Na, dabar prasideda lydekų paieška su echolotu. Manau, priekrantės zoną simsim. Jo, pavasarinė žuklė su žieminiais rūbais. Nu jo, įdomiai, aišku, skamba. Nu, bet ką padarysi, yra kaip yra. Šiandieną lydekas medžiosime vobleriais, tvičingavimo būdu. Ir gal kokį išjudinsim vieną kitą. Jo, ir manau, iki 4 metrų vėliau neturėtume vysti. Ja, nes pakankamai ežeras gilus, skaidrus. Viskas turėtų būti, manau, gerai. Pradėsiu nuo savo mėgstamo Marijos vobleriu, 110 mm. Ne veltui ir parašyta. Tvičingavimai. Melsva šita mano visada mėgstamiausia spalva, aš skaidriuose ežeruose. Nu juos visada ir pradedu. Po to gilinsimės į subtilybės jau toliau. Ką čia šiandien tas plėšrūnas norės valgyti? O gal visai apetito neturės, nieks nežino. Tos pirmos lydekinės žvybos visada pačios įdomiausios yra. Nes neaišku, kaip elgis lydeka, kainai tuo metu laiku masto. Jau kaip po to atsirenki, viskas būna paprasta. Atvažiuoji tiesiog, atsidedi penketą vobleriukų ir gaudai. O dabar paieška. Thank you.
Pirmoji, pagaliau. Fuh. Antra pareina, neužilgo, kad ir toks vėjas žvarbus, bet jos šiandieną pakankamai aktyvios. Opa, o Jezus, vos laikos, ant kojų šitas laikas. Na štai, gražuolė antra. Modestai, ir tavo žvaigždė dar patekės, viskas tvarkoj. Patirtis prieš jaunystę laimi kol kas. Šiek tiek trumpai apie įrankius. Šiandieną, kaip ir ankstesnėse žuklėse, testuojame šiais metais Tailwalk gaminius. Tai yra japonų gamintojas. Aš savo mėgstamą Dageki, 2 metrų su trupučiu ilgio, išmetimas iki 25 gramų dvi dalį. Na, o Modesto rankose yra tas pats irgi Tailwalkas, tik tais full range modelis. Jis yra viena dalis, yra daug jau griežtesnis. Jo ilgis 2 metrai keletas centimetrų, 3 centimetrai, ir jis jau toks skirtas griežtesniam pravedimui, didesniem masalam, kaip Modestas mėgsta gaudyti nuo 110 iki ir į virš vobleriais. Tai jam yra pats tas šitas įrankis, ir jis gali išjudinti didelius masalus, kad jie vaikščiotų labai agresyviai, stipriai mėtytus į šonus ir taip viliotų lydekas. Tikrai puikūs gaminiai, lengvi, jautrus, žuvį užkibus, tas toks atrodo iš pradžių, kaip į rankų laikai, kad toks kaip pagalys, bet žuvį užkibus jisai lenkiasi, ko puikiausiai, amortizuoja žuvies smūgius, ir tokiu būdu lydekai yra daug mažiau šansų atsipurtyti nuo voblerio. Tikrai rekomenduoju pabandyti, verti dėmesio įrankiai. Dar trumpai apie valą. Aš visada fičingavimui renkuosi 4 gijų, jisai šiek tiek yra toksai netoks švelnus, toks kietesnis, ir jisai negu 8 gijų, ir fičingui labai gerai, neįsispaudžia į rytę, nes plonas 8 gijų švelnus valas, jisai būna kaip pauzėmis gaudai, įsispaudžia gilin, stipriai darant pravedimą, ir po to galimas toks variantas, kad metant gali barzdelės mini susidaryti. Dėl to aš renkuosi Gosen firmos 4 gijų, japoniškais išmatavimais 1,2 storio. Dėl tokį ir storesnį renkuosi. Jeigu džigui renkuosi 0,8, tai Twitchui renkuosi 1,2. Na, šita nedidukė, o dėlėta, bet vis tiek stvėrė.
veiksmas vyksta, nors ir pučia musonina vėjas, kokie 8 metrai per sekundę. Tačiau ačiū Dievui, čia dar tokie užuovėje. Tačiau oras tai tikrai nepavasariškas, tačiau lydekos aktyvės pakankamai. Esi žvejys, ši informacija tau. Jei nežvejoji, pats laikas pradėti. Skubėk į Koto parduotuves Vilniuje ir Klaipėdoje. Kainų sprogimas, totalinis išpardavimas, sandėlio valymas. Kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Itin geromis kainomis išparduodame gerai žinomų prekių ženklų produkciją. Tai ne kalėdos, bet tikrai neprasčiau. Paskubėk, prekybos sistema Kotas. Lapinau rankas. Puk, koks gražus paleidimas. Sportininkė buvo, kaip ir tu sportininkas, taip ir lydeka sportininkė. Nu, jeigu ne šitas vėjas ir mes galėtumėm atsistoti ten, kur norim, pagal echoloto duomenis, iš tikrųjų, tai visai kita žuklė būtų. Dabar prie tokio vėjo inkaras nelaiko vis tiek trysia valdyje, guminėje ir neša mus, neša, rauna tiesiog tokias krūvas žolių, nes sakau, kokie 8 metrai per sekundę bandėme nuplaukti į ramesnį įlankėlę, kur atrodo, ten turėtų užuovėjai slėptis tiek mailius, tiek lydekos, ten nesulaukime jokių kibimų, tik ant tokio vėjo agresyvaus, netgi sakyčiau, pravedimo atvičinimo pasirašo lydekaitės. Ir kur pamatom tikrai susibūrusių mailių krūvą ir lydekų matosi stovė tikrai tik išsinkaruojam ir gražiai tvarkingai pravelka mūsų inkarą, sukelia visas žolės, dumblą ir iš ten žuvis pasitraukia. Tai tenka taikytis prie situacijos ir tokiu būdu žvėt pusiau ant tokio dreifo. Velkam inkarą, mėtam, sukam ir
mus išneša va į praktiškai kitą ežero pusę, vėl su elektriniu varikliu. Gerą akademinę valandą irsimės prieš bangas. Neaišku, kiek šiandieną mūsų žuklė truks, nors ir du užsikabinome, tačiau plaukiant prieš tokį vėją tikrai naudoja nemažai energijos. Ir aš tikiuosi, kad ekonomiškas motorgaidas ir galingasis Torkido šiandieną mus neversti ir kluoti rankomis namo. Na, atsistojom vienoj vietoj, tik išsinkaravom ir pirmiais metimais su Modesto polideka iš karto. Kol aš žiūrėjau, ką ten Modestas daro, man ant stovinčio masalo griebė. Supinė visą sistemą mano. Kalbant apie pravedimo techniką, šiandieną pastebėjau taip, reikia daryti didelės pauzes ir neagresyviai pravedinėti masalą. O taip, vienas, du, pauzė, vienas, pauzė, vienas, du, pauzė. Ir ant tų pauzių, tokių ilgesnių, lydeka spėja gal nusitaikyti, apsižvalgyti ir tuo metu seka kibimas. Vienos dviejų sekundžių pauzę reikia padaryti. Dviejų sekundžių kažkur tai. Lietai viską daryti. Nors jos šiandien pakankamai yra ir aktyvios, tačiau griežtą pravedimą darant, klasikinį twitchą. Tarkim, viens, du, tokį, viens, du, trys. Tai ant tokio tipo masalo pravedimo šiandieną lydekos nepasirašo. O vat su ilgesnėm, ilgesnių žvilkimų, didesnėm pauzelėm, lydekom šiandien patinka. Šiandien kažkaip tai juos taiko, bet neipatingai pataiko. Kiek ištraukiu lydekų, visos pusiau apsisukusios, susimakalavusios, štai pasismaukusios vargšės. Greitai ją reik vaduoti. Na, kalbant apie masalų spalvinimą, iš ryto pačio ankstyvo agresyvesnė ėmė spalva salota, tai vadinama taigerį.
kažką tai tokio ryškesnio, rausvo. O įsidienojus pradėjo daugiau domėtis natūraliais masalais. Pasikeitė įnoriai, kažkur taip kelių valandų bėgėjo visiškai, kardinaliai. Taip kad atkreipkite į tai dėmesį, pakaitaliokite masalus. Net ir toj pačioj vietoj stovint, padarys keletą pravedimų su agresyvesniu, galima po to pakeisti į natūralesnę spalvą. Pabandyti toj pačioj vietoj irgi pravesti, kartais išprovokuoja tas spalvų kaitaliojimas lydekai atakai. Ola! Na, iš tikrųjų, noriu šiek tiek pakalbėti apie elektrinius variklius. Du susimontavau, norėjau labai išbandyti tiek MotorGuide, tiek ypatingai norėjau išbandyti Torqueedo variklį. Gal pradėsiu nuo Torqueedo, tai yra vokiečių gaminys ir kuo jisai yra unikalus. Nei vienas gamintojas daugiau tokio modelio, tokio gaminio nėra padaręs. Tai yra elektrinis variklis, kuriame akumuliatorius įmontuotas jame pačiame ir nereikia jokių laidų, nieko. Kaip matote, jisai tokio va dydžio jau yra su akumuliatorium. Akumuliatorius įsistato iš viršaus, jį tiesiog ištraukiame ir įkišame krauti su paprasčiausiu pakrovikliu, pasikrauna, užmauname ir viskas, plaukiame toliau drąsiai. Daug neišsiplėsiu, apie juos mes dar tikrai kalbėsime plačiau. Šiandieną mano eksperimentinis buvo plaukimas, pabandymas. Jisai pilnas prifarširuotas dar įvairiausios elektronikos, tik visokie Wi-Fi, GPS ir taip toliau. Tačiau jų yra privalumai, kad yra labai galingi. Pas mane yra 503 modelis ir jo galingumas priliksta, jeigu lyginant su benzininiu varikliu, tai kažkur tai 1,5 arklio galios. Jeigu būtų tai benzininis variklis. Čia yra pats praktiškai silpniausias iš visų Torqueedo variklių. Jų gali būti netgi iki 5 arklio galių, 8 arklio galių, kaip benzininiai varikliai. Tai įsivaizduokite, praktiškai jeigu lengva valtelė, užsidėjus tokį elektrinį motorą, galima pakankamai tikrai greitai lakstyti po visą ežerą ir labai gerai, kad išsprendžia visas problemas, visus apribojimus, draudimus. Nes galima, kaip ir mes šiandien žvejoti, tikrai labai dideliame ežere žvejojame, su juo plaukioti pirmin atgal didelius atstumus ir tikrai greitai įveikti tam tikrą atstumą. Pradžiai žuklę pradėjome su juo, tai prieš vėją plaukiojom tikrai ilgas distancijas, tiek pavėjui, tai man jo užteko apie praktiškai 3-4 valandas ilgo plaukimo, nes pasileisdami pavėjui, inkaras, keletą metimų, patvičingavimų vėl paplaukėm, o grįžti tekdavo visiškai prieš vėją, užplaukinėdavome, vėl didelį atstumą, apie praktiškai kokių porą kilometrų net, ir vėl pasileisdavome taip, tokiu principu, taip, kad įsiveikė tas distancijas
stumiant tokį didelį svorį, tikrai puikiai ir jo greitis plaukimo man paliko įspūdį. Na ir dar ką noriu pabrėžti, kad jis iš tikrųjų yra labai lengvas, nors ir jame yra įmontuotas akumuliatorius. Ir dar noriu pasidžiaugti, kad nereikia jokių laidų, nieko ir lyginant su kitų elektrinių variklių akumuliatoriais, tai jis nieko nesveria ir užima minimaliai vietos. Na, o kalbant toliau, ant mano valties sumontuotas motor gaidas yra 55 lbs, pakankamai galingas. Ir žinau, kad šiandien manęs laukia dideli vėjai, dėl to pasiėmiau tikrai galingą variklį. Ir šitas būtent modelis motor gaido turi savyje ekonominį režimą, taupantis energiją ir tris kartus lyginant su paprastais elektriniais varikliais. Na ir kuom dar labai buvau nustebintas, tai akumuliatorium. Tikrai rimtas 130 amperų akumuliatorius ir šiandien plaukėjom per didžiausius vėjus pirmin atgal, kuo puikiausiai išlaikė ir jis dar laikys dar ir kitą dieną. Tai irgi atkreipkite dėmesį kokybiškus akumuliatorius, nes dedant galingesnį variklį dažniausiai pasibaigia žvyba su irklais. Tenka padėti elektrinių variklį, kad parplaukti į namus. Taigi, tęsiant kalbą apie motor gaidą, tai yra amerikiečių gaminys ir yra lyderiaujantis elektrinių variklių gamintojas pasaulyje. Įvairiausių yra galingumų nuo 30, 34, 6, 40 ir taip toliau LBS ir tiek modernesnių, kurie taupo energiją, tiek yra ir paprastesnių modelių, savaime suprantama pigesnių. Mes tai kalbėjome jau mūsų temoje apie laivybą, dėl to neišsiplėsiu. Kas norės, galite atsisukti ankstesnės mūsų laidas ir pasižiūrėti. Ten plačiau Darius pasakojo apie MotorGuide, būtent firmos elektrinius variklius. Na, mes šiandieną išbandėme praktikoje. Tikrai puikiai plaukia, ekonomiškas, taupo energiją, neįkvoja akumuliatorius, taip kad viskas puiku, dar tikrai tik sezonas, laivybos tikrasis sezonas prasideda tik nuo birželio 21 ir visur galima plaukioti su benzininiais varikliais, taip kad naudosime elektrinius, tiek Torqido, tiek MotorGuide ir po sezono galėsime drąsiai jau padaryti rimtas išvadas, rimtas analizės ir jeigu kažkokių tai klausimų kils, visada kreipkitės, rašykite į šiandien Kimba Facebook profilyje. O mes toliau žvejojame keletas lydekaičių ir manau šiandien pabaigsime savo žūklę. Na, šiandien žvybą baigiame. Tikrai nebloga dienelė buvo, bet jau labai vėjuota. Vat, matot, Modestas net su žeminiu fishermenu apsirengęs kostiumu.
šiek tiek gal stambesnis saugo raumenys. O žiemos daugiau riebalų užkaupęs. Ne, raumenys saugo, norėjau pasakyti. Vėjas buvo didelis, teko ieškoti užuovėjų, bet ir pačio vėjo netgi žvejojome. Kibo tos lydekos, gal ne ten, kur norėjome, galėjome gaudyti, nes išneždavo mus, nelaikydavo inkaras. Ant tiek buvo stiprus gūsiai. Lydekos aktyvės, žvejokite, viskas tvarko, išneršusios, kimba. Taip kad geras laikas gamtoje garantuotas. Ačiū tau, Modestai, už žūklę. Kaip visada susitiksime su tavim kitoje matomai žūklėje. Neužilgo. O šiandieną žvejybą baigiame. Laidos dar nebaigiame. Tęsime rubriką apie laivybą. O su žuvim šiandien viskas. Esi žvejys, ši informacija tau. Jei nežvejoji, pats laikas pradėti. Skubėk į Koto parduotuves Vilniuje ir Klaipėdoje. Kainų sprogimas, totalinis išpardavimas, sandėlio valymas. Kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Itin geromis kainomis išparduodame gerai žinomų prekių ženklų produkciją. Tai ne kalėdos, bet tikrai neprasčiau. Paskubėk, prekybos sistema Kotas. Sveiki, laivybos mėgėjai. Šiandien su manim Darius, laivybos ekspertas, ir mūsų rankose paminkimui papuolė amerikiečių gamybos Almacraft Escape 165. Visiškai teisingai. Šitas gamintojas jau 70 metų rinkoje ir gamina beveik 100 įvairiausių modelių, įskaitant valtis. Ir šitas 165 modelis ypatingas galbūt yra tuo, kad yra labai erdvus. Kaip matom, mes turime šoninę konsolę ir šitas didžiulis plotas yra skirtas jūsų buvimui ant vandens. Čia galima netgi ištiesti čiūžinį, kur galima pagulėti, atsigauti po ilgos žvejybos dienos. Taip pat, kaip matome, kaip ir visose kituose, yra daug kėdžių lizdų ir mes galime į skirtingas vietas išdėliodami pasidaryti savo patį universaliausią išdėstymą, kad galėtume žvejoti, ilsėtis arba kitaip leisti laiką jame. Mūsų rankas papuolė tokios komplektacijos su dviem paprastom sėdinėm ir dviem sėdinėm kaip baro kėdės, iš kurių labai patogu gaudyti pusiau sėdom, pusiau tavo stovint. Tas tik, kad nepavargsit, nei stovi, nei sėdi, žodžiu, pats tas gaudimo būdui. Jos galima kilnuoti įvairias vietas, keitalioti galima šitą kėdę, ištraukus, persinešti į čia, lengvai susimontuoja. Galima atsisukti vėlgi į tą pusę, pasukti į šoną ar į kitą šoną ir čia sėdint taipogi komfortiškai žvejoti. Čia atsiranda automatiškai pilna daug erdvės, kur galima judėti į vairias pusės irgi mėtyti. Gale žmogus viens kitam netrukdo ir taipogi galima pereiti į priekį nuo tos pačios tokios baro, taip vadinamos sėdinės kėdės, galima irgi žvejoti. Taipogi šita kėdė reguliuojasi pagal žmogaus ūgį. Galima aukščiau, tai visiškai beveik stovint žvejyba vyksta, tiesi nugara tada būna. Galima paspaudus rankenėlę nuleisti žemyn. Žemesnį ūgio arba labiau norint jau sėdint gaudyti. Taip kad arba pusiau stovint arba sėdint, tokios kėdės baro labai yra tikrai malonios, patogios ir mažai užima vietos ir aplinkui galima įvairiausiai judesiais į visas pusės mėtyti savo masalus.
Galbūt dabar norėčiau pasakyti keletą žodžių apie pagrindinį dalyką, kokiosgi konstrukcijos yra šitas kateris. Jis yra padarytas iš dvigubo sluoksnio aliuminio. Dugne mes turime 2-3 mm aliuminį, šonuose 1,7. Tokiu atveju šitas kateris yra labai lengvas, tik tai 300 su truputėliu kilogramų ir tai leidžia mums naudoti maksimum 50 arklių jėgų variklį, nors puikiai plauks ir su 40. Ką tai reiškia? Tai reiškia, nebus svorio, mes galėsime nuleisti katerį į vandenį net esant labai nedideliam gyliui ir jis mažai kūro, plauks labai lengvai. Plius pigesnis yra 40-ukas. Vienareikšmiškai taip. Ir šiaip bendrai šnekant, šis Escape serija yra pigiausia iš aliuminių katerių, kokius tik tai galima rasti rinkoje šiai dienai. Dėl to aš manau, įvertinant visus konfigūracijos malonius elementus, tai yra vienas patraukliausių ir artimiausių lietuvių žvejui katerių, kuris gali pakeisti jų esamas geras pripučiamas valtis. Galime parodyti įvairiausias daiktadėžės, kurios yra mūsų pagalbininkai šitame kateryje. Čia mes turime meškerių daiktadėžė, kuri yra pakankamai didelė, kad tilptų ne tik meškerės, bet dar ir įvairiausių daiktai. Taigi daiktadėžės meškerėms. Daugybė daiktadėžių apačioj. Aeratorius priekyje. Daiktadėžės šonuose. Daiktadėžės gale. Vien žodžiu, visur yra suslėpta ir labai patogi įvairiausiems gyvenimo atvejams, kaip sakoma, paruošta valtis. Nes turint nedidelę erdvę ant vandens, reikia, kad viskas būtų labai patogiai ir gerai išdėstyta. Valdymas yra labai patogus, kojoms vietos yra super daug ir valdymas niekur nekliūna. Už šito stiklo mes galime pastatyti įvairiausius prietaisus, kaip racija, echolota, navigacija ir taip toliau. Tokiu būdu pilnas komplektas jūsų pagalbininkų yra čia. Ant priekijos mes galime montuoti tiek elektrinį inkaro pakelėją, tiek elektrinį variklį arba kopėtėlės ir bet kurį kitą papildomą įrenginį. Ir kaip minėjau, 300 kg su nedideliu 40-50 arklio jėgų variklį šitas kateris slysta kaip per sviestą per gražius ir smagius mūsų vidaus vandenis. Tuo mes ne vien tik tais, kaip sakoma, kalbomis, bet ir darbais išbandysime šitą katerį. Pirmin! Puikus stabilus kateris. Gerai eina. Na, iš tikrųjų, kuo puikiausiai įspūdžiai, jisai jaučiasi, kad yra lengvas ir kad jam ir galingo variklio netgi nereikia. Čia uždėtas tikrai 50 arklių jėgų ir tai šauniai lekia. Aš manau, su 40 jisai tikrai lakstys neką blogiau. Ir tas... Man nustebino, kad jis irgi pakankamai yra tylus. Gražiai bangelė muša va kokie 5 metrai per sekundę vėjas prieš bangą, gražiai tikrai... Tikrai Escape šita 165 yra dar mažesnis modelis 1,45, 14,5 pėdo ilgio ir tikrai yra labai jaukiai padarytas visur šitas
kiliminės dangos padengimas labai jaukumo prideda ir malonumo. Aišku, yra galimybė už tą pačią kainą įsigyti ir vinilinę dangą, kas praktiškumo šiek tiek dadėtų, tačiau tikrai aš šitam kateriui rašyčiau pilną dešimtuką, tvirtą balą ir manau, kad jis yra už tokią patrauklę kainą. Pinigų ir kokybės santykis yra tikrai puikus. Tas, ko reikia. Tai tiek trumpai apie Alumacraftą Escape 165. O ką, šiandieną puikus buvo testas. Graži diena ant vandens. Pralėkėm, praputėm galvas, tai geriausi įspūdžiai. Ačiū tau, Dariau. Dažniau tokių dienų. Bus ir ne viena. Ačiū tau, Dariau, už kompaniją. O su jumis, žiūrovai, susitiksime kaip visada po savaitės, tuo pačiu metu. Iki. Smagaus plaukėjimo.